Labas rytas, 6 ryto. Už 5 minučių turiu būti kitam paplūdimy fotosesijoj. Bandom suspėt. Šiandien 8 kelionės diena ir turbūt antrą kartą, kada per visą kelionę girdžiu sirenas. Ar tai gaisrinės, ar policijos, ar greitosios, nelabai dar skiriu šiandien, ar skiriasi jie, bet tik tais antrą kartą. Jo, įvykių nedaug čia. Zelandijoje matyti medžių kirtimus biški retesnis atvejis. Iš tiesų pirmą kartą matau, kad vieną kitą miškovičius pravažiuoja su rąstgaliais. Tai matydavau, bet pačių kirtimų nelabai. Nelabai iš tiesų jie čia kerta savo tų medžių. Kas yra fainai, bet čia ir medienas sakė kainą realiai negu Lietuvoje 3-4 kartus brangiau. Tai jo, tos pačius karkasinius namukus statyti nėra pigu. Neblogai šiai važiuojas. Kem 2 kilai. Turim pusė 2. Dar pavažiuosiu. Turiu batoniuko, grūdėtos varškės. Turiu uogienės nusipirkęs. Tai bus galima pasitepliuoti, užkast. Ir jo, truputį kalnų atsiveria. Aišku, dar tokios pakalnės, sakykime. Plius per kamerą sunku pertikti. Visi su savo kateriukais. Čiulį, man atrodo, į Dzūkijos kalvelės įvažiavau. Nu. Kažkui turėtų čia būti jau netoli Varėna. Saulutė dyksta, grybai dyksta. Užsuksim į Merkinės piramidę. Tai nusileidė nuo kalniuko. Paparčiai tik tais kažkaip šiemet subujojo. Dzūkijoje tokių nematęs anksčiau. 4 metrų aukščio.
Nu štai, vangamata, viešas paplūdimys ir atrodo viešas tualetas ir dušas kažkur mačiau skaičiau. Žmonės atlėkė, čilina su kemperiukais, su busiukais, su dviratukais. O, žmonės pietauja, man jisai irgi praverstų. Žodžiu, neradau. Dušo nebuvo. O ką galim įsitraukti seną gerą navigaciją. Pasižvalgyti. Taip, tai dabar čionais yra šiaurinės salos dalis, tenais apačioje eina, bet mums ten nėra aktualu. Tai čia turime Auklandą, kuriame buvau, bet aš pradėjau nuo Mangavai, tenais Paulius gyvena. Tai aš nusileidau iki Auklando, tada nuo Auklando variau šitaip, pališta įlanka, sukilau, čia prakirtau kalnus. Nusileidau čionais, tik pravažiavau šitą kelią, kur galėjau vėl išlysti į Temės miestelį. Ir aš dabar atvažiavau į Vangamatą. Taigi tai perspektyviai. Nuo čia. Žiūt. Ir dabar čia. Tai aš toliau judėsiu į pietus, iki Taurangos. Ir nuo Taurangos truputį nusuksiu nuo pakrantės ir atvažiuosiu į Rotuą. Tenais bus aplinkui lankytinų vietų. Tada vėl grįžtu iki pakrantės. Toliau važiuoju ir keliuosi keltu iki White Island, kur yra aktyviausias ugnikalnis, kiek žinau, bet net neleidžia į jį išsilaipinti. Tai turbūt kateris tik tais apiplauks aplinkui ugnikalnį. Ir tada vėl grįžtu į pakrantę ir toliau tęsiu kelionę. Tai va, tokie reikaliukai. Jo. Sena gera navigacija. Pagėnė ir batonas. Geriausias dviratininkų maistas. Jau turim 1099 kilometrus. Metrus sukilimo. 84 kilos nuvažiuota. Jo, čia turbūt reta diena, kuri būna mažiau negu 1000 metrų sukilimo. Bet šiandien jau yra 8 kelionės diena ir jau jaučiasi, kad kalniukai lengviau įveikiami. Faktas, sustoju palsėti, atsipūsti, atsigert, bet jau geriau, tikrai geriau.
Kitas dalykas, mašinų nedaug. Na, aišku, pravažiuoju vieną kitą. Bet šiaip sąlyginai nėra daug mašinų, tai tas labai jaučiasi ir ant švaros, ir ant kvėpavimo. Ir aš atsimenu Indonezijoje, realiai 5 minutės kelyje, sustoji, servetėlę paėmė, apsivalai veidą ir jau juoda servetėlė. Nuo visokių smalkių, nuo tų fūrų, ten su bananais, su kokosais, jie ten važinėja, belia kaip motoroleriai, žodžiu, pavargusios mašinos, tarša belia kokia ir gal net dar didesnė yra triukšmo tarša, apie kurią gal žmonės nelabai šneka, bet Indonezijoje yra kosminė. O čia triukšmo tarša minimali ir šiaip oro tarša minimali, tai tas labai malonino kelionę. Ir tie kalniukai nebebūna tokie jau sunkus. Vaihi, vaihi. Ok, not bad. Čia nedidelis miestelis, bet man reikėtų visai maistą nusipirkti. Norėtųsi dar cottage cheese vakarienį ir pusryčiam. Nu jo, kadangi šiandien ryte fotosesija buvo, tai anksčiau prasidėjo diena daugiau kilometrų. Bet toksai, atrodo, skandinaviškas oras. Kaip ir saulutė, šilta, bet tik tais nustoja minti ir toksai abiejukas nelabai šiltas. Radau ir degalinę, ir parduotuvę, ir torpedą. Fordas. Bum. Kasykla. Visai netikėtai iš tiesų pasižiūrėjau miestelį tą Vaihi ir žiūriu, kad kažkoks toksai blinelis ir aš jau žinau nuo Čilės laikų, kas tai yra. Nes Čilė kasa labai daug vario ir jie pakankamai iš to gerai gyvena. Ir aš pamačiau per žemėlapį, supratau, kad čia irgi kasykla. Tai yra Martos kasykla, iškart man buvo įdomu, ką čia kasė ir kada kasė ir ar dar kasa. Tai pasirodo, kad kasė auksą ir 1906 maždaug metais, kai buvo pikas aukso kasyklos, šiandien dirbo apie 1500 žmonių. Su pikeksais kaldavo, lopetom kraudavo žemės ir tada veždavo į viršų. Yra 15 ar 16 aukštų. Ir apie 170 km tunelių yra. Šiaip viskas aptverta iš tiesų. Ir tipo rašo, kad active. Nu, pagal tai, kaip tai atrodo, tai net plus čia active. Viskas jau apžėlė, čia nais iš viso nuošliauža. Bet agregatai stovi, matyt, nu, vis tiek neleidžia žmonių. Bet kažkoks yra turistinis centras ar muziejukas. Tai ir toj bandysiu nueiti jau dabar vėl, pusę 8, tai niekas šiandien dirbs, reikia palapinį ieškotis vietos, bet fainas, aukso kasykla. Aišku, nėra tokia didelė kaip Čiliai, kaip man pavyko užfiksuoti su dronu, bet Čiliai neturėjau galimybės taip arti prieiti prie kasyklos. Gylis 600 metrų, tai visai taip nekukliai. Nu, čia matau, yra tokia faina vietelė, staliukas, viską, bet blemačkai visur žvyras, skalda, tai čia kažkaip nesinori palapinės mesti, bet ir nesinori kažkur važiuoti tolyn. Varau, gal aplinkų, mačiau, takelis yra aplinkų visą kasyklą, tai pasižiūrėsiu, gal kažką rasiu šalia keliuko, nes nesinori nutolti, rytoj tada nueičiau
ten ar ten tas info centras toksai. Man tokie dalykai visai įdomus, tai nesinori praleisti. Viskas uždaryta. Va. Active mining area. Viskas uždaryta. Na tai man čia ir gali būti uždaryta. Man svarbu, kad kažkur kokį plotelį rast smagesnį, o ne ant žvyro miegot. Tai čia jau kaip ir vienas pagrindinis turbūt traukos centras yra būtent šita kasykla. Ir matėsi, miestelį yra tokios jau senoviniai tokie pastatai turbūt nuo tų laikų likę. Ne, šiaip mačiau per žemėlapį, kad kažkur yra truputį tokio mini parkelio. O. Super. Va, privatus kiemukas. Niekam netrukdama čia ir su vaizdu į kasyklą permiegosiu. Kvapų nėra. Jokios nei sieros, nieko. Čiliai tai atsimenu, net iš tolo matėsi toksai dulkių debesys virš to viso kraterio, nes tos mašinos zūja ir zūja, zūja ir zūja. Tai net iš tolo žinojo, kur yra kasykla. O, ir kiek nedaug da trūko iki šimtuko. Jo, nu nieko, ką turim ir sukilimo. Nu va, 1, 3, 4, 7. Vakarienė sudorota. Mandarinai, sirupė. Mėgstu tokius, tokią biškę atgaivą ir saldu ir skanu. Turėjom graikišką jogurtą. Irgi neblogas, tada suvalgiau vieną bananą. Dar visą kekę laukia. Tai tada kas dar, porą gurkšnių spraito, turim sausainių, šokoladų, paragausim, sakė, šitą labai greitai išperka, čia tos, kur merginos man padovanojo, tai super, paragausim vėliau, kažkokį sportinį gėrimuką turiu, irgi, visai nėra labai brangus, laukiam rytojaus, bus įdomu, tenais nuai tą info centrą pasižiūrėti apie šitą kasyklą. Bet kaip jinai ir jo, uždaryta, nes, nu, iš nuošliaužos jau galima spręst, kad tos mašinos jau nebevažinėjo. Neįmanoma. Užsipildau knygutę ir einu ilsėtis. Fana dienelė, karštoka, bet to pačiu ir tokio visoka. Reikia vis tiek kremų teptis, nes saulė pikta tikrai. Tada ir to sutiksime čia iš kasyklos. Ačiū, kad buvot. Iki rytojus. Čiau.